Sveiki, šeštadienio koncertas Nacionalinio orkestro dovana balsio metams. Tai yra ypatinga dovana, ta prasme, kad mes girdėsime ir balsio vėlyvuosius kūrinius ir taip pat jo aplinkos darbus. Tai yra kompozitorių, kuriais žavėjosi balsys – Liutoslavskis, Britinas ir Prokofjevas. Spalvinga programa, žaisminga orkestruotė ir balsio širdis, kurią mes norim padovanoti jums šį šeštadienį.